Labas vakaras visiems. Po neilgos pertraukos tęsėme trečiadienio transliacijas. Ir įsivaizduoju, kad tikrai daugam iš jūsų rūpi, kaip jaučiasi Julius Neverauskas ir visi laukiam jo grįžimo. Tai noriu pasakyti, kad jisai po truputį sveiksta ir tikėkimės, kad jau greitai galėsim stebėti gyvas transliacijas su juo toliau. O šiandien aš noriu pristatyti filmą, sukurtą 1989 metais ir paskui paaiškės, dėl ko aš miniu šituos metus, filmą, kuris vadinasi Mirusių poetų draugija. Ir manau, skirtingai mano pristatymą girdėsite, jeigu esate matę filmą, jeigu nesate matę, irgi tai bus truputį kitai, bet aš norėčiau pristatyti šitą filmą taip, kad galima būtų ir vieniems, ir kitiems sekti mano mintį. Bent jau mėginsiu tai padaryti. Ir pati šitą filmą mačiau du kartus prieš šiandienos pristatymą. Pirmą kartą mačiau galbūt maždaug prieš mėnesį, antrą kartą mačiau vakar ir tikrai įsitraukiau šitą filmą į sąrašą tų filmų, kuriuos peržiūrėsiu kartas nuo karto, ypač kai norėsiu tam tikro įkvėpimo. Ir papasakosiu eigoje, kuo man šitas filmas pasirodė labai įkvėpintis. Ir kaip minėjau, man pasirodė toks gražus sutapimas, kad filmas yra sukurtas 1989 metais. Aš esu iš tų žmonių, kurie gerai prisimena, kas vyko Lietuvoje tais metais. Tuo metu man buvo 12-13 metų. Ir labai gerai atsimenu tą laisvės dvasę ir tą spaudimą, kuris tebe buvo, tą sistemą tebe kovojančią už savo išlikimą ir kartu tą laisvės dvasę, kuri tampa tiek stipri, kad pradeda ardyti ir galiausiai išardo sistemą. Ir tam tikra prasme man pasirodė, kad šitas filmas irgi yra apie panašius dalykus. Apie jaunų žmonių laisvės troškimą, kuris dar pastiprintas tam tikrais būdais, pradeda po truputėlį norėti ardyti sistemą. Ir iš to išsirutulioja tam tikros pasekmės kai kuriems iš tų žmonių, kaip kad dažnai ir būna. Filmo veiksmas vyksta Amerikoje 1969 metais vienoje prestižinėje berniukų mokykloje. Ir pagrindinių veikėjų grupė yra 17-mečių vaikinų grupė. Ir mes stebime filmo eigoje, kaip jie vystosi. Kaip vystosi jų mąstymas, kaip vystosi jų tam tikros idėjos, kaip pradeda reikštis tam tikri jų troškimai ir kaip į tai reaguoja ta sistema, kurioje jie auga. Sistema, kurią sudaro jų tėvai, jų tėvų įstikinimai, jų tėvų troškimas, kad jų sūnus įgytų prestižinį išsilavinimą, galėtų užsitikrinti stabilią padėtį visuomenėje, būtų vertinami, turėtų vertinamus darbus. Ir toje sistemoje taip pat dalyvauja, žinoma, ir mokyklos mokytojai, ir mokyklos vadovybė. Ir filmas prasideda tuo, kad vaikai atvyksta į šią mokyklą po vasaros atostogų. Tai yra mokykla, kurioje vaikai ir gyvena. Daug tokių mokyklų yra Anglijoje ir mes turim ne vieną kolegą, kurie yra lankę tokią mokyklą Anglijoje, jos vadinasi boarding schools ir daug pasiturinčių šeimų Anglijoje taip pat siūsdavo ir tikriausiai dar ir dabar siunčia savo vaikus nuo jauno amžiaus į tokias mokyklas, kur vaikai ir gyvena ir mato savo tėvus tik per atostogas ir gyvena su jais tik per atostogas. Ir čia mes irgi matom tokią mokyklą ir filmas prasideda nuo to, kad vaikai prie mokyklos vartų, įvairaus amžiaus berniukai atsisveikina su savo tėvais. Ir girdim tas
ypač tam metui būdingas žinutės, bet ir šiandien dar būdingas žinutės, kada mamos savo vaikus, ypač mažesnius berniukus, dar glebėšiuoja, joms irgi sunku yra atsisveikinti su savo vaikais, o tėčiai atlikinėja tą vyrišką vaidmenį. Ir vienas tėtis savo berniukui sako, nagi, tik be ašarų. Ir kai vaikas susitvardo, tėtis jam sako, va čia tai mano sūnus. Ir po to mes matom iškilmingą mokslo metų atidarymo ceremoniją. Ir toje ceremonijoje visiems vaikams nuo nedidelių iki jau tuoj baigsiančių mokyklą primenamos šitos mokyklos pagrindinės vertybės. Ir jos yra tradicija, garbė, disciplina ir meistriškumas. Manau, kad geras tinkamas vertimas meistriškumas, angliškas žodis, kurį jie vartoja, yra excellence. Tai yra puikus darymas kažkokių tai dalykų, puikios kompetencijos ar panašiai. Ir nuo pat pradžių mes matom, kad šitoj mokykloj po tuo tradicijų sluoksniu, kaip ir galima tikėtis, ypač turint omeny vyresnius berniukus, kunkuliuoja ir kitoks gyvenimas. Jie turi ir savo alternatyvą šitoms keturioms vertybėms, kurios yra gerokai nutrūktgalviškos ir paaugliškos, ir kurią jie kartas nuo karto savo primena, kad jie turi ir kitokią tapatybę, jie turi savo tarsi truputį kitokią mokinių subkultūrą. Tačiau ta subkultūra filmo pradžioje yra tarsi, kaip pavadintume, savo vietoje. Tie vaikinai viešumoje ir visi berniukai, mokiniai viešumoje elgiasi taip, kaip iš jų tikimasi, taip kaip iš jų tikisi tėvai, taip kaip ir kaip juos skatina elgtis, taip kaip iš jų tikisi mokyklos vadovybė, mokytojai, tai yra elgiasi tinkamai, ne, ir laikosi visų taisyklių. Ir visas alternatyvus gyvenimas, kuriame jie sako, ką iš tikrųjų galvoja vieni kitiems, kur dalinasi dalykais, kurie jiems iš tikrųjų rūpia tame jų amžyje ir savo svajonėmis ir savo vizijomis gyvenimo dalinasi, visa tai ir vyksta tarsi už uždarų durų. Bet su šitais naujais mokslo metais mokykloje atsiranda naujas mokytojas. Mokytojas Kitingas, kuris labai stipriai filmo veiksmui rutuliojantis prisidės prie to, kad šita laisvės dvasia užsimanys išeiti iš pogrindžio. Užsimanys pradėti reikštis ir matomai, ne tik tai slaptai. Ir šitas mokytojas, bent kaip aš jį matau, jisai labai nuo pat pirmos literatūros pamokos stengiasi ne tik tai kalbėti apie tai, ką jis nori mokiniams perteikti, kas jam atrodo svarbu, ir jam jis sako, kad jam labai svarbu, kad jie taptų laisvi mąstytojai. Bet jis taip pat nuo pat pirmos pamokos ir rodo, kad galima elgtis ir kitaip, kad galima turėti savo būdą mokyti, savo būdą reikšti tai, kas mums svarbu. Elgtis taip, kaip norim, o ne taip, kaip iš mūsų reikalaujama. Ir jau pati pirma pamoka jo yra visiškai kitokia. Jisai berniukus, tuos vaikinus 17-mečius, pasikviečia į mokyklos muziejų. Ir tame muziejuje pasiūlo jiems labai gerai įsižiūrėti į ten esančias nuotraukas, kurioje yra veidai anksčiau gyvenusių žmonių. Ir mokytojas tiems 17-mečiams vaikinams sako, gerai įsižiūrėkite į šituos veidus. Ir matosi, kad tos nuotraukos yra senos, pageltusios, jos yra galbūt ankstesnio šimtmečio nuotraukos arba bent jau 20 amžiaus pradžios, nes tai mokyklai yra 100 metų. Ir sako, įsižiūrėkite į šituos veidus,
jie yra veidai žmonių, kurie tada, kai buvo daromo šitos nuotraukos, buvo tokie pat pilni gyvybės, tokie pat pilni energijos, tokie pat pilni hormonų, kaip kad dabar esat jūs. O kas jie dabar yra? Dabar jie yra maistas kirminams. Ir jūs taip pat visi, ir mes visi, sako mokytojas, visi mes esantys šitoje patalpoje dabar, šitame kambaryje, vieną dieną nustosim kvėpuoti ir tapsim maistu kirminams. Ir mokytojas pasiūlo mokiniams prisilenkti arčiau prie tų nuotraukų, tų žmonių, ir išgirsti, ką tie žmonės šnipžda šitiems jaunuoliams, kurie dabar yra pilni energijos, pilni jėgų. Ir sako, įsiklausykit, kaip jie jums šnipžda karpė diem. Skink dieną, kol gali. Skink dieną, kol ji tavo. Ir taip mokytojas, mano manimu, padeda labai labai tvirtą pagrindą tam, ką daro toliau. Jis tarsi pastato vaikinus, šituos 17-mečius vaikinus, kuriems tikrai natūraliai neateina mintys apie gyvenimo baigtinumą. 17-mečiai jaunuoliai galvoja, kad kai jiems bus 30 metų, jau bus kažkokia visiškai kita nesuvokiama era, o gyvenimo pabaiga atrodo, kad yra kažkur visiškai kitam pasaulyje tokiems jaunuoliams. Ir mokytojas sako, jie irgi taip pat galvojo, kad jie turi visą pasaulio laiką, tie žmonės, jie turi visas galimybes. Ir labai sunku, kai tų galimybių yra tiek daug ir jėgų tiek daug ir atrodo dar gyvenimo tiek daug, labai sunku yra suvokti, kad jis baigsis. Ir dėl to mokytojas tikrai stipriu būdu stengiasi padaryti, kad šitie vaikinukai įsisąmonintų tai. Ir įdomu stebėti, kaip jie aptarinėja tarpusavyje tą pamoką ir reakcijų yra įvairių po to, kai jie išeina po tos pamokos. Ir vienas iš jų sako, kad buvo labai keista patirtis. Bet iš jų visų veidų matosi, kad nors jiems sunku, kad dar įvardinti, ką jie čia patyrė, bet jie yra paveikti. Šita patirtis juos iš tikrųjų išjudino. Ir greičiausiai toks ir yra mokytojo tikslas – išjudinti juos truputį, išvesti juos iš to automatizmo, į kurį jie yra įvesti savo tėvų, mokyklos ir visos tos sistemos, kurios tikslas yra geras, tikslas yra kaip ir noras pasirūpinti šitų jaunuolių garantuotą ateitimi ir visų pirma jų saugumu ir stabilumu. Bet kartu tikslas yra skatinti juos paklusti tradicijai. Ir mokytojas, norėdamas, kad jie taptų laisvi mąstytojai, nes mokytojas labai tiki, kad gyvenimą vertinga ir daro saviraišką aistrą, buvimas savimi ir realizavimas ir savęs ir buvimas tokiu, kokiu iš tikrųjų norisi būti, jisai nori juos išmušti iš vėžių ir jam tai pavyksta. Po to mokytojas padaro dar vieną stiprų žingsnį. Jis paskatina vaikinus iš vadovėlio išplėšti skyrių ir suplėšyti lapus to skyriaus, kuris moko, kaip pagal tam tikrą formulę vertinti poeziją. Ir sako, kad poezijos negalima ir nereikia vertinti pagal jokią formulę, ypač kažkieno kito sugalvotą formulę. Jisai nori juos skatinti suvokti poeziją per save. Ir sako, mes gimėm tam, kad džiaugtumėmės kalba, grožėtumėmės kalba, grožėtumėmės žodžiais ir visu tuo, ką žmonės gali iš jų sukurti, o ne taikyti formulės. Ir taip po truputį mokytojo metodai, kurie tikrai yra labai stiprūs, pradeda veikti šituos jaunuolius ir vis labiau veikti.
Ir kadangi mokytojas supranta, kad jisai iš tikrųjų yra vienas, kuris bando nešti šitą laisvės idėją į šitą mokyklą, kurioje vyrauja visų pirma kitos tradicinės labai vertybės. Jisai supranta, kad jisai, būdamas vienas, kad kažką pasiektų, jam būtina imtis labai stiprių priemonių. Ir jisai ir imasi tų stiprių priemonių. Ir iš psichoterapinės pusės yra įdomu, kad jis labai gerai supranta, kad tam, kad stipriau paveiktų šituos vaikinus, jam reikia įtraukti jų kūnus. Kad jeigu jie sėdės suoluose surikiuoti ir nejudės ir tik klausys ir bus tik tai bendravimas iš proto į protą, poveikis bus daug mažesnis. Ir dėl to jau ir tie dalykai, ką minėjau, kad jie ėjo į muziejų, jie plėšė tą knygos skyrių, labai įtraukė kūną ir labai patyriminės buvo tos pamokos. Ir buvo ir daugiau patyriminių šito mokytojo surengtų pamokų. Vieną pamoką jis pakvietė visus mokinius užsilipti ant stalų. Ir sako, kaip jūs manot, dėl ko aš jūs pakviečiau užsilipti ant stalų? Dėl to, kad jūs pamatytumėt, kaip kitaip atrodo pasaulis iš kito požiūrio taško. Mums labai svarbu, sako jis, prisiminti, kad mes galim į tai, kas vyksta, pasižiūrėti iš kito taško, iš kitos perspektyvos ir pamatysim kitaip, pamatysim ką kitą. Mokytojas moko juos įdarbinti aistros sugeneruotą energiją. Vieną pamoką jisai išsiveda mokinius į lauką ir prašo jų garsiai sakyti eilėraščio stulpelį, eilėraščio, kuris juos jaudintų, kuris juos išjudintų ir po to duoda mokiniui, kuris ką tik tai padarė, spirti kamuolį. Ir man atrodo, tai yra mokymas, kad jų smegenys išmoktų, kad kai kažkas tau sukelia energijos pliūpsnį, tu gali tą energijos pliūpsnį įveiksminti, tu gali jį įdarbinti, įprasminti. Ir tai pradeda vykti. Tie vaikinukai vis drąsiau pradeda suprasti vienas vienus dalykus, kitas kitus, kuo iš tikrųjų nori ir imtis veiksmo. Vienas vaikinas labai susidomė mergina, kuri turi kitą vaikiną. Ir suprasdamas, kad jis iš tikrųjų labai nori pradėti draugystę su ta mergina, jis pradeda daryti veiksmus, jis pradeda įveiksminti savo aistrą tai merginai. Ir nors neatrodo labai tikėtina, kad jam gali pavykti, jam galiausiai pavyksta. Nes jisai tikrai išnaudoja visas galimybes ir sako, aš po to aš sustosiu, bet iš pradžių aš išnaudosiu visas galimybes ir būsiu pažiūrėjęs, ar tai yra įmanoma ar ne. Ir dar viena mokytojo labai stipri pamoka, mano galva, vyko, kai jis išsivedė mokinius į kiemelį, į vidinį mokyklos kiemelį ir paprašė jų marširuoti pagal tam tikrą ritmą, visi koja į koją. Ir kai jie taip pavaikščio, visi pagal iš išorės primestą ritmą, visi vienodu žingsniu koja į koją, tada mokytoja sako, dabar sustokim ir pabandykim atrasti kiekvieną savo žingsnį. Pabandykim atrasti, kaip kiekvienas pabandykim pajusti, kaip mano kūnas nori judėti, kaip mano kūnas nori eiti. Greičiau, lėčiau, atraskim savo ėjimo būdą. Ir visos šitos patirtys po truputį akumuliuojasi ir atsiranda tai, kas, kuo ir filmas vadinasi Mirusių poetų draugija, kaip jie atsiranda. Vaikinukai, kadangi šitas mokytojas jiems daro tikrai dėl įspūdį, jie pradeda juo domėtis. Ir kadangi jis yra baigęs šitą pačią mokyklą prieš kažkiek metų, jie susiranda apie jį straipsnį ir sužino, kad jis, būdamas mokinys, buvo įkūręs Mirusių poetų draugiją.
Ir ta mirusių poetų draugija tuo metu jo įkurta, jos nariai eidavo į olą esančią ne per toliausiai nuo mokyklos ir naktimis ten skaitydavo poeziją. Ir Nylui, vienam iš pagrindinių tų vaikinų, kyla idėja atkurti draugiją. Ir kiti vaikinai iš pradžių juokiasi, ką mes eisim naktį skaityti poeziją kažkokioj oloj. Ir Nylas juos uždega tą aistrą ir sako, kas norit, junkitės ir eikim ir atkurkim tą draugiją. Ir jie ją atkuria. Ir Nylas yra tarsi ta pagrindinė tarp vaikinų gyja, jis turi ir gebėjimą uždegti kitus, jis iš tikrųjų pats labai stipriai užsidega tą aistrą, kurią stimuliuoja mokytojas. Iš tikrųjų, greičiausiai tą aistrą jame jau labai stipriai degė iki šitų mokslo metų, iki šito mokytojo atsiradimo. Nes po to mes sužinom, kad Nylas nuo vaikystės labai norėjo vaidinti, o jo tėčio svajonė ir valia buvo, kad jisai turi tapti gydytoju. Ir Nylas labai labai aiškiai suprasdamas, ko jam iš tikrųjų norisi, taip pat iki šitų lemtingų mokslo metų tikėjo, kad jisai privalo visų pirma klausyti tėvo valios. Ir jo būdas atsižvelgti į savo norus buvo toks, kad jis visų pirma stengėsi atitikti tėvo lūkesčius ir tikėjosi, kad jeigu jis puikiai mokysis visus dalykus, kurių jam reikės medicinos studijose ir kurie svarbus jo tėvui, kad tėvas tada jam leis įsitraukti į kitas popamokines veiklas mokykloje. Bet tėvas nuo pat pradžios mokslo metų pradeda jam tai drausti. Ir sako, kad jis turi nedaryti kažkokių papildomų dalykų ir susikoncentruoti į tuos, kurie tėvui atrodo svarbus, kurie veda į, kaip vėliau mes sužinom, tėvo planas yra, kad Nylas baigtų Harvardą ir taptų gydytoju po to. Ir nuo pat pirmos dienos matosi šita Nylo kova, jo noras išsilaisvinti, jo noras daryti tai, kas jam arti širdies. Ir labai greitas jo įėjimas į pasidavimo būseną, kuomet jisai susiduria su savo tėvo nepalenkiama valia. Jis bando priešintis, bet jo pasipriešinime iš pat karto matosi, kad jis jau yra išmokęs, kad tėvo neperkalbėsi, tėvas turi savo nepajudinamą nuomonę. Ir vėliau įsisiubavus mirusių poetų draugijai ir vaikinams vienam po kito pradedant siekti to, ko jie nori, ir pats Nylas, kuris ir suorganizavo įkvėptas mokytojo šitą draugiją, labai užsimano įgyvendinti savo svajonę – vaidinti. Ir žinodamas, kad jis savo tėvo perkalbėti negalės, jis imasi žingsnio, kuris jam ko gero vienintelis atrodo realus. Kai jisai gauna vaidmenį teatre kartu, kad galėtų vaidinti, kad galėtų ruoštis tam vaidmeniui, jam reikia gauti tėvo leidimą. Ir jis tą leidimą suklastoja. Jis pats parašo laišką nuo savo tėvo neva, kad tėvas jam leidžia vaidinti, būdamas įstikinęs, kad kito kelio tiesiog nėra, kad tėvas niekaip jam neleis, jeigu jisai iš tikrųjų jam pasakys, kad nori vaidinti. Ir kai kiti vaikinai bando jam patarti, vis dėlto pasakyti tėvui, kaip yra, Nylas tik juokiasi ir sako, tai neįmanoma. Tikrai tėvas niekaip manęs nesupras ir niekaip man neleis vaidinti. Ir filmo tam tikras lūžio taškas įvyksta tada, kaip man atrodo, kai mirusių poetų draugija ir jos veikla tiek įsisiubuoja, tiek įsivažiuoja, kad vienam jos nariui kyla noras
pranešti mokyklai, kad visi sužinotų, kad egzistuoja tokia draugija. Bent aš kaip suprantu, jam kyla noras išeiti iš pogrindžio, pasakyti visiems, žiūrėkit, mes esam, mes tai darom. Ir kai pasirodo straipsnis apie tai mokyklos laikraštyje ir mokyklos vadovybė pradeda domėtis, kas čia vyksta, pradeda tai sužinoja kontroliuoti, aiškintis, bausti, ieškoti, kas čia tokie yra inspiratoriai ir dalyviai šitos draugijos, nes vaikinai ten eina naktimis iš mokyklos, negalima jokių būdų eiti naktimis, tai iš tikrųjų tokia pogrindinė veikla. Jie bėga naktį, apsimesdami, kad miega, iš tikrųjų pabėga ir rengia savo susirinkimus ir daro dalykus, kurių negalima. Jie ten ir alkoholį geria, ir merginų atsiveda pasiklausyti tos poezijos ir visa tai yra tabu. Jie laužo savo susirinkimuose įvairius tabu. Ir kai šita informacija apie šitą pogrindinę veiklą pasiekia valdžią, taip sakant, mokyklos vadovybė, ir prasideda serija iššūkių. Ir pats stipriausias ir pats rimčiausias ir skausmingiausias lūžis įvyksta būtent Nilo gyvenime. Ir kas vyksta? Bent kaip aš suprantu, Nilas atradęs, kad jis gali vaidinti, išbandęs tai, vis labiau suvokia, kaip jam tai patinka. Ir vis labiau ta jo aistra vaidinti stiprėja ir noras vaidinti stiprėja. Jis vis labiau pradeda galvoti, kad jis nori tapti aktorium. Jeigu anksčiau jis mąstė, dar tų pačių mokslo metų pradžioje, jis mąstė, kad jis vykdys savo tėvo valią ir tik tai laisvalaikiu, jeigu tėvas leidžia, darys kažką, ką jisai nori, dabar jam kyla noras inspiruotam šitų pamokų, Carpe Diem idėjų ir visko, kas vyksta, matymo, kaip kiti vaikinai siekia savo svajonių vienokių ar kitokių. Jis užsimano, kad jo svajonė taptų jo gyvenimo centru. Jis jau nebegalvoja apie tai, kad norėtų vaidinti laisvalaikiu, jis labiau nori vaidinti kad tai didžiąją laiko dalį ir pradeda svajoti apie tai, kad tai taptų jo darbu. Ir toliau, kaip man atrodo, kas pradeda vykti, vis didėja įtampa tarp tų dviejų jėgų – tėvo, jo valios ir jo geležinio įstikinimo, kad Nilas privalo elgtis taip, kaip jis sugalvojo, ir didžiulės jėgos iš Nilo pusės, didžiulio noro ir didžiulės energijos susikaupusios jame gyventi savaip. Gyventi visai kitaip, negu kad norėjo tėvas. Ir tai nėra, kad Nilas tiesiog nori pasipriešinti tėvui, jis iš tikrųjų labai nori vaidinti. Ir ta, dėl to, ta, kadangi ta jo aistra yra, man atrodo, tikra, jinai yra labai labai stipri. Ir kai jis paragauja to, tarsi pajunta skonį to, ką reiškia vaidinti, ką reiškia būti scenoje, ką reiškia daryti tai, ką jisai norėjo daugybę metų, ta jėga tik stiprėja. Ir galiausiai tėvas sužino per aplinkui iš kito žmogaus komentaro, kad jo sūnus vaidina ir kad jo sūnus jį apgavo. Ir vyksta tas labai stiprus pokalbis, pirmas stiprus pokalbis tarp tėvo ir sūnaus, kai tėvas sako, man svarbu ne tik tai, kad tu darei tai, ką aš draudžiau, bet kad tu sąmoningai mane apgavai. Ir kaip man atrodo, Nilas toje situacijoje, aš nežinau, ar jisai jaučia kaltę,
man atrodo, kad jis daugiau jaučia nusivylimą ir liūdesį. Dėl to, kad jisai supranta, kad tėvas į šitą situaciją žiūri vien tik tai iš savo varpinės. Tėvas tarsi užsifiksavęs ties tą savo idėją, kad jisai turi tapti gydytoju. Ir šitą Nilo poelgį jisai mato tik tai iš savo perspektyvos, tai yra jo sūnus jį apgavo. Ir man atrodo, kad Nilo akise ir visoje laikysenoje atsispindi savotiškas pasidavimas tam, kad tėvas jo nesupranta ir visiškai negali suprasti. Labai gilus nusivylimas, kad jisai negali būti savo tėvo suprastas ir priimtas su tokiais norais, kokiuos jis iš tikrųjų turi ir su tokiais polinkiais, kokius iš tikrųjų turi. Ir čia įvyksta tai, kad tėvas leidžia Nilui sudalyvauti spektaklio, suvaidinti spektaklio premjeroje. Ir jis dar daugiau pajaučia ne tik tai per repeticijas, bet jau ir per premjerą, koks yra tas buvimo aktoriumi, tokio gyvenimo skonis. Ir iš karto po to tėvas, net neleidęs jam pasidžiaugti su draugais, su kitais jam svarbiais žmonėms, tuo mokytoju, kuris jam svarbus, tuo, kaip jam puikiai pasisekė suvaidinti tame spektaklyje, tėvas įsisodina jį į automobilį, nusiveža namo ir pasako, kad baigtas tavo vaidinimas ir baigtas tavo laikas šitoje mokykloje. Nuo šiandien aš tave pasiimu iš šitos mokyklos, tu eisi į kitą karinę mokyklą, o po to baigsi Harvardą ir tapsi gydytoju. Ir tėvas neišgirsta labai svarbios žinutės, kaip man atrodo, kurią pasako Nilas. Jis ir vėl negirdi, tėvas ir vėl negirdi savo sūnaus, jisai girdi kažkieno kažkada ar savo paties ar savo tėvo sugalvotą idėją, kad jo sūnus turi tapti gydytoju. Ir jis vienoje vietoje prasitarė, kad jis savo sūnui siekia galimybių, kurių pats neturėjo. Tai reiškia greičiausiai, kad jis jų norėjo, bet neturėjo. Jisai būtų norėjęs tapti gydytoju, bet negalėjo, neturėjo galimybių. Ir jis automatiškai mano, kad jo sūnus turi norėti to paties kažkokiu būdu ir negali išgirsti, kad sūnus nori kitko. Ir čia Nilas 17-mečio suvokimu, išgirdęs, kad tėvas jį nori išsiųsti į karinę mokyklą ir po to į Harvardą, ir jam tėvas sako, kad kai tu tapsi gydytoju, galėsi daryti, ką nori. Ir Nilas sako, taip kaip atrodo 17-mečiui, tai yra dar 10 metų, tai visas gyvenimas. Ir tėvas šito neišgirsta, kad jo sūnus mano ir taip supranta, kad tėvas visam gyvenimui iš jo atima laisvę. Kad jisai visą gyvenimą pragyvens, tik tai paklusdamas tėvo valiai. Tėvas tiesiog dėja, bet nesileidžia į šitą pokalbį. Ir tiesiog pasako sūnui eiti miegoti. Ir pats nueina miegoti. Ir rytoj turi prasidėti kitas etapas. Tas laikas, kada jisai dar griežčiau įstatys savo sūnų į rėmus. Kad vis dėlto sūnus bet kokią kainą įgyvendintų tai, kas tėvui atrodo labai labai svarbu. Ir Nilas, kaip aš suprantu, iš tikrųjų, tikėdamas, kad 10 metų yra visas gyvenimas ir nesuprasdamas, kad už tų 10 metų jo gali laukti dar 40 ar 50 kitokių metų,
Jis pasijunta, taip suprantu, tarsi įkalintas visam gyvenimui. Ir pasirenka išeiti iš to kalėjimo, nusižudydamas. Ir tikriausiai galima įvairiai suprasti tuos simbolius, tai ką jis daro prieš nusišaudamas su tėvo ginklu. Ir kur jis tai padaro. Bet man kažkaip simboliška atrodo tai, kad jis atidaro langus. Yra žiema, sninga lauke. Jis atidaro langus. Viena vertus tarsi kažkokį simbolį laisvę. Kita vertus, kai yra šitaip šalta lauke, jis atidaro ir langus į šaltį. Ir galbūt jis galvoja, kai tėvai ateis jo ieškoti, gal jie kažką supras ir apie tą šaltį, kurį jautė jis iš jų. Tą visišką atsisakymą priimti jį su jo polinkiais, su jo troškimais, su jo emocionalumu, su jo aistringumu, kuris iš tikrųjų, ko gero, daug labiau dera su aktoriaus profesija, negu su kažkokiu labai įrėmus sudėliotu gyvenimu. Ir Nylas nusišauna prie savo tėvo darbo stalo. Darbo vietoje, toje vietoje, kur vyksta, bent kaip man atrodo, kur vyksta visi tie suplanuoti į prestižą ir visus iš to išplaukiančius dalykus vedantys darbai. Ir kai pasigirsta šūvis, tėvas šoka iš lovos. Atrodo, tarsi nujausdamas, kad atsitiko kažkas baisaus. Šio veido išraiškos atrodo, kad jisai iš pat karto žino, kad įvyko nelaimė. Ir labai stipri ta scena, kur jis randa ką tik nusišovusi iš sūnų, dar rūksta dūmai iš ginklo, kuriuo sūnus nusišovęs. Iš pradžių pamato tą dūmą, kuris rodo, kad tai įvyko ką tik. Ir jis girdėjo tą šūvį. Ir jisai suklumpa prie sūnaus. Ir keletą akimirkų matosi tas skausmas, kurį išgyvena tėvas, suvokęs, kas įvyko. Ir tuoj pat iš paskos atbėga mama, kuri pamačius sūnų patiria irgi didžiulį skausmą ir šoką ir pradeda šaukti, jam viskas gerai, jam viskas gerai. Ir tėvas tuoj pat, kaip man atrodo, turi pereiti vėl į ramintojo rolę. Jis ką tik buvo apimtas skausmo ir staiga tampa ramintoju kito žmogaus, kurį suvokia kaip pažeidžiamesnį ir už kurį jaučiasi atsakingas. Ir iš tikrųjų tai yra tie laikai, 1969 metai, kada labai labai matosi didžiuliai skirtumai tarp lyčių, bent jau šitame sluoksnyje, kurio žmonės mes matome šitame filme. Ir moterys, jų nėra daug, filme tikrai dominuoja vyrai. Ir moterys, įskaitant ir Nylo mamą, yra, bent jau taip atrodo, labai priklausomos ir bejėgės, labai paklūstančios. Ir kartu galinčios turėti mažai įtakos ir mažai kuo padėti. Ir tam tikra prasme, Nylo tėvas
atrodo labai labai vienišas šitoje situacijoje. Jisai tarsi vienas buvo prisiemęs atsakomybę už tą sūnaus gyvenimo scenarijaus kūrimą. Atrodo, kad mama buvo tik pasyvi stebėtoja to, kas vyksta. Ir jinai, kai vyksta tas lemtingas pokalbis vakare, prieš tai tėvo su sūnum, viskas, ką ji pasako sūnui, tyliai verkdama, pamiegok, sūnau. Atrodo, kad jos rolė, jos įtaka apribota tik tai tais visiškai paprastais kasdieniais jo poreikiais. Jis negali turėti nuomonės, negali turėti įtakos. Ir Nilo tėvas kartu labai galingas, atrodo šitoje situacijoje, ir kartu labai vienišas. Jisai vienas jautės turintis prisimti atsakomybę ir vienas sprendė, atrodo, kaip gyventi jo sūnui ir kaip gyventi jų šeimai, kaip jį ruošti gyvenimui. Ir dabar atrodo labai vienas su savo skausmu. Ir kas vyksta po to, mes matom, kaip skirtingi žmonės gedi Nilo skirtingai. Kaip verkia jo draugai. Kaip ieško kaltų mokyklos vadovybė ir suranda kaltą. Suranda mokytoją Kitingą. Ir sako, kad jo inspiruota mirusių poetų draugija ir jos veikla pražudė Nilą. Ir šitos tradicinės jėgos, įvykus šitai nelaimiai, tragedijai, bando mokykloje atgauti vėl galę. Ir šitoje konkrečiai klasėje, su kuria dirbo mokytojas Kitingas ir kurioje mokėsi Nilas, tarsi iš naujo įtvirtinti tas taisyklės, tą požiūrį, tą gyvenimo būdą, kurį propaguoja ir mokykla, ir mokinių tėvai. Ir šitai klasei pradeda, kadangi mokytojas Kitingas atleidžiamas, pradeda dėstyti literatūrą pats mokyklos direktorius ir sako, kol surasim naują mokytoją, dėstysiu aš, jis reprezentuoja tą šerdį šito tradicinio požiūrio. Ir vyksta viena iš paskutinių filmo scenų pamoka, kuomet išaiškėja, kad mokytojas Kitingas paskatino mokinius išplėšyti tekstą, kuomet paaiškėja, kad mokytojas praleisdavo tam tikrus knygos skyrius ir akcentuodavo kitus, kurie jam atrodė svarbus. Ir naujai pradėjęs dėstyti mokyklos direktorius sako, tada mes iš naujo skaitysim tą vadovėlį. Iš naujo įtvirtinsim ir padarysim taip, kaip turėjo būti. Ir čia įeina mokytojas Kitingas ir sako, aš atėjau susirinkti savo asmeninių daiktų. Man reikia juos susirinkti prieš išeinant, ar galiu, ar gal man vėliau ateiti. Ir direktorius sako, susirinkit dabar. Mokytojas nueina, susirenka savo daiktus kambarėlyje ir eina atgal per klasę, link durų, paskutinį kartą išeidamas iš šitos klasės, iš tos pamokos, kuriuose įvyko tiek dalykų. Ir vienas iš tyliausių vaikinukų, kuris mokytojo padedamas išdryso prakalbėti, išdryso
suprasti ir realizuoti savo kaip talentingo poeto galimybės. Jis pirmas ryštasi padaryti tai, ką mokė mokytojas ir užlipa ant stalo. Ir jie buvo įpratę mokytoją vadinti savo kapitonu. Ir tas jaunuolis, kuris buvo tylus, nedrasus, užlipa ant stalo, žiūri į savo mokytoją, kuris jau artėja prie durų išėjimo ir sako: kapitone, mano kapitone. Ir kiti vaikinai paskatinti šito drąsaus poelgio pradeda vienas paskui kitą lipti ant stalų ir žiūrėti į savo mokytoją. Mokyklos direktorius bando šaukti, bando jiems liepti nulipti nuo stalų, sėstis. Bet jėgų pusiausvyra yra kitokia ir dalis mokinių lieka sėdėti savo vietose, bet didelė dalis sulipa ant stalų. Ir tokiu būdu parodo, kad jie jau nebėra šitos sistemos dalis, kad tai, kas vyko, padarė jiems tvarų poveikį. Kad jie pajuto, ką reiškia rinktis ir renkasi. Renkasi būti šito mokytojo pusėje ir laisvės pusėje, rizikuodami būti išmesti iš šitos prestižinės mokyklos, jie rodo, kad laisvė ir buvimas savim jiems jau yra brangiau negu šita prestižinė mokykla ir su jie susijęs saugumas ir visos kitos vertybės, kurios labai skiepiamos. Šitas filmas iš tikrųjų labai įkvepiantis. Man jisai sukėlė ir kai pirmą kartą žiūrėjau, ir kai vakar žiūrėjau antrą kartą, jis sukelia tikrai labai daug emocijų, labai daug jausmų. Ir manau, kad visi mes viena vertus turim tą troškimą, iš tikrųjų prieš tapdami kirminų maistu, būti savim. Ir tai nereiškia, kaip šiandien kalbėjom su viena kliente, tai nereiškia, kad mes turim būtinai užaugti į aukščiausią ąžuolą visam miške ar gražiausią gėlę visoj pievoj. Bet tai reiškia, kad mes visi, taip kaip kiekvienas ąžuolas, kiekviena gilė nori tapti tokiu ąžuolu, kokiu jai lemta tapti. Vienos tampa didesniais ąžuolais, kitos mažesniais. Bet jos turi savyje tą užprogramavimą, užprogramuotą norą tapti ąžuolu. Ir kiekviena gėlė, ar jai lemta tapti ramunę, ar pienę, ar rožę, jinai nori tapti tuo, kam turi potencialą tapti. Ir šitas filmas man yra kaip, atrodo, kaip priminimas mums apie tai, kad mes galim iš tikrųjų įvairiausiais laikais ir įvairiausiom aplinkybėm puoselėti tai savyje, kas jaučiam, kad yra arčiausiai mūsų širdies. Kas iš tikrųjų mums teikia tikrą giluminį, tvarų, pilnatvės jausmą. Kas iš tikrųjų bus svarbiausia tada, kai jau po truputį mums arties laikas tapti maistu kirminams. Yra kaip priminimas ir man atrodo, šito priminimo mums reikia ne tik tai dėl to, kad ypač kai mes esam jauni, kai renkamės savo kelią, kai formuojamės, kiti žmonės aplink mūsų esantys dėl savo patirčių, savo įstikinimų, gali mums daryti spaudimą, įtaką kažkokią. Ir tada mums svarbu yra girdėti tą savo balsą, vidinį balsą. Iš tikrųjų jį girdėti ir atsiliepti į tai, ką jisai sako. Bet taip pat ir vėliau gyvenime, kada jau kiti žmonės mums nedaro galbūt tokios didžiulės įtakos,
Bet įvairūs kiti dalykai, automatizmai, įpročiai, kuo ilgiau mes gyvenam, tuo daugiau mūsų gyvenime viskas automatizuojasi. Ir vėliau aš kalbėsiu apie prieraišumą ir santykius ir yra įdomu ir tai, kad tam tikrą laiką mums pragyvenus su partneriais ir mūsų santykis su partneriais automatizuojasi. Ir šitas automatizmas, tai, kad mes daug ką darom iš įpročio, tai, kad mums atrodo, pavyzdžiui, kad mes viską jau žinom apie save arba apie mums artimus žmonės, irgi yra turbūt ne tai, ką mes norim daryti prieš tapdami maisto kirminams. Šitas filmas yra priminimas apie tai, kad mes esam gimę gyventi pilnai. Ir mes visi turim tokias galimybes savyje gyventi maksimaliai pilnai. Bet kada gyvenime, bet kokiam gyvenimo etape. Jeigu tik tai prisimenam. Ir šitas filmas yra vienas iš tokių priminimų, man atrodo. Ir mokytojas, šito filmo pagrindinis veikėjas, mokytojas Kitingas, irgi stengiasi tai priminti savo mokiniams. Ir jisai cituoja jiems vienoj pamokoj vieną poetą, Thoreau, man atrodo, jo pavardė, ir sako, kad šitas poetas yra pasakęs, kad dauguma žmonių didelę savo gyvenimo dalį gyvena tylioj nevilty ir desperacijoj. Angliškai tai skamba, kad most people lead lives of quiet desperation. Ir šitas filmas yra apie priminimas man, mano galva apie tai, kad yra ir kitų galimybių, ir yra galimybių kiekvienoj akimirkoj ir kiekvienoj dienoj. Ir, pavyzdžiui, dabartiniam etape dėl viruso, dėl to, kad mes esam apriboti, daug labai laiko leidžiam namuose ar kitokiose aplinkose, mums gali atrodyti vėlgi, kad mes dabar gyvenam kažkokioj tylioj desperacijoj ir laukiam, kada tai baigsis. Bet tai tikrai nėra vienintelis variantas. Taip, yra tas nežinios aspektas, iš tikrųjų jis visada gyvenime yra. Bet jeigu mes apie tai prisimenam, kad nepaisant šitos nežinios, paraleliai mes turim galimybę gyventi prasmingai iš akimirkos į akimirką. Ir dabar dar noriu, jau netrukus eisim į pabaigą, bet truputį noriu, šiek tiek atsakysiu į klausimus. Ir vienas klausimas, paauglės 15-metės, kaip manote, ar šiuo metu mūsų visuomenėje dažnai pasitaiko didelis spaudimas vaikams iš tėvų dėl profesijos, dėl karjeros ir ateities pasirinkimo ir atskyrimas nuo šeimos, jeigu vaiko karjera žlugdo tėvų reputaciją. Gal pradėsiu nuo antros dalies klausimo, iš tikrųjų, kad vaikas ar jaunuolis būtų atskirtas nuo šeimos dėl to, kad jo karjera žlugdo tėvų reputaciją. Tokio atvejo man girdėti neteko, kad būtų tokių radikalių priemonių imtas. Iš tikrųjų, nesu šiais laikais susidūrus su tokiu atveju. Bet to, kad tėvai daro spaudimą vaikams, manau, kad tikrai yra dar pakankamai nemažai. Ir aišku, šitame filme Nilo tėvo spaudimas jam buvo toks labai akivaizdus, labai tiesmukiškas. Man atrodo, kad gana dažnai spaudimas būna subtilesnis. Ir kartais netgi jis užmaskuojamas, tas spaudimas. Pavyzdžiui, tėvai sako, tu elkis kaip nori, bet. Ne, tu elkis kaip nori, bet turėsi
atsakyti už pasekmes, ne, ar dar kažkokia kita ta pabaiga už bet. Ir kas už to slypi, tai kad vaikui ir jaunuoliui lyg ir duodama laisvė rinktis ir kartu labai aiškiai matosi tėvų pozicija. Tai su kuo man kartais tenka susidurti, kai aš gal turbūt dažniau susiduriu su žmonėm, kurie arba studijuoja tai, ką pasakė tėvai, ir nesijaučia gerai, ir tos studijos gali būti labai įvairios, nuo medicinos, kur yra prestižinė specialybė, iki teisės ar kitų dalykų, ir iki įvairių kitų specialybių, kur tėvai manė, kad taip yra protinga, kad taip verta elgtis dėl kažkokių tai priežasčių. Esu mačius žmonių, turėjus klientų ir susidūrus šiaip gyvenime su žmonėm, kurie jau pabaigė yra tėvų parinktas studijas ir klaidžioja gyvenime, nežinodami, kaip jiems elgtis toliau, nes nenori dirbti pagal tą specialybę, bet ir nelabai žino, kaip jiems kitu atveju elgtis, kur kreipti savo gyvenimą. Tai tikrai šito pasitaiko. Su tokiais atvejais dar vienas klausimas, ar būna, kad toks tėvų daromas spaudimas vaikams baigėsi savižudybė. Kol kas su tokiu atveju nėra. Man tekė susidurti, kad tėvų spaudimas taip baigtųsi, bet tikrai galima įsivaizduoti, kad jeigu, pavyzdžiui, vaikas labai jautrus nuvertinimui ir jeigu tėvai nuolat transliuoja, kad jisai yra nevykėlis dėl savo pasirinkimo, kad turėtų elgtis kažkaip kitaip, tikriausiai, kad tokia rizika galėtų būti. Klausimas, kiek jaunuolio noras filme yra paremtas vidiniais motyvais, o kiek emociniais impulsais ir susižavėjimu. Iš tikrųjų, sunku pasakyti. Tai yra labai jaunas žmogus ir labai emocionalus žmogus, tai matosi ir dėja, dėl to, kad aplinka nematė, koks jisai yra emocionalus ir neįvertino, kaip jiems seksis išbūti su šituo spaudimu iš tom dviem jėgom iš priešingų pusių įveikiančiom, dėl to niekas ir negalėjo užbėgti už akių šitam įvykiu ir to nenumatė nei jo tėvas, nei pats mokytojas Kitingas nenumatė, kad taip atsitiks, kad šitas jaunuolis taip išsibalansuos emociškai, kad nematys kitų išeičių, kurių tikrai buvo. Tai tikrai sunku pasakyti, kuo paremtas ir tokiame amžiuje 17 metų iš tikrųjų sunku yra žinoti. Ne? Ir aš manau, kad tikrai, kai žmonės turi dabar mokykloje, būdami ten gal ir anksčiau, 15 metų ar dar anksčiau, pasirinkti, kokius dalykus jiems mokytis ir kokių nesimokyti ir taip jau rinktis tą kryptį. Man atrodo, kad tikrai tai yra sunku, tai yra anksti. Bet kiek galima, man atrodo, tikrai svarbu yra duoti paaugliams pakankamai laisvės ieškoti savęs. Ne visišką laisvę, ne? Nes ir pats mokytojas Kitingas vienoje situacijoje pasako, kad nereikia visada elgtis kvailai drąsiai, ne? Labai svarbu yra atsirinkti, kur reikia drąsos, o kur reikia kitų dalykų. Taip, klausimas, kaip pakomentuotumėt tai, kad pagrindinio herojaus vaidmenį atliekantis aktorius Robin Williams, pats būdamas komiku, sirgo depresiją ir galiausiai nusižudė. Ir iš tikrųjų mes žinom ir kitų komikų, ir Lietuvoj dėja turim amžinatilsį Vytauto Šapranausko pavyzdį, kuris irgi labai mokėjo gerai būti komiko vaidmenį ir taip pat sirgo depresiją, turėjo priklausomybę ir nusižudė. Tai komediantas yra vaidmuo, kurį gali prisimti žmonės. Aš dabar tiksliai neprisimenu, kuo sirgo Robin Williams, galbūt jisai sirgo bipolinė depresija, kuri reiškia, kad žmogus patiria manijos ir depresijos epizodus ir šita liga yra dar su didesnė savižudybės rizika susijusi. Bet šiaip, kad žmonės, kurie prisiima komiko vaidmenį gyvenime, už to komiko vaidmens gali būti labai vieniši ir liūdni, tai tikrai
įmanomas variantas. Ar rekomenduotumėte šį filmą pažiūrėti 19-metei, kuri yra panašioje situacijoje? Manau, kad taip. Manau, kad taip ir tai tiems žmonėms, kuriems jinai svarbi, tai jeigu jinai yra panašioje situacijoje, šitas filmas gali tarsi pradaryti duris prasmingam pokalbiui. Nes jeigu jinai yra panašioje situacijoje, labai tikėtina, kad jai būtų svarbu būti suprastai. Ir pats tas, net jeigu tas kitas žmogus, pavyzdžiui, bus 19-metės draugė, kuri negalės niekuo padėti šitoje situacijoje, bet tikrai gerai supras, kaip ji jaučiasi, jau vien tai, kad jinai pasijaus suprasta, jai gali labai padėti. Ir taip pat yra klausimas, kaip būtų galima ir ar buvo galima padėti Nylui, kad jis nenusižudytų, ką galėjo padaryti mokytojas, mama, draugai. Aš manau, kad jam ir būtų galėję labai padėti, tai jeigu kažkas būtų supratęs visą jo situaciją. Nes jisai turėjo draugų, tai buvo vienas pasaulis, jisai turėjo tėvus, tai buvo kitas pasaulis. Ir mokytojas buvo truputį trečias pasaulis, trečia labai svarbi jam asmenybė. Bet nebuvo susikalbėjimo ir kadangi jis toks emocionalus ir tokie tarsi atskiri ir priešingi fragmentai, jie jį išdraskė. Ir jis nebeatlaikė tų įtampų. Tai aš manau, kad tikrai Nylui būtų padėjęs bet kas, bet kuris žmogus, kuris būtų iš tikrųjų įėjęs į jo kailį šitoj situacijai. Ir tuo jam padėjęs. Įdomus klausimas, ar kaip Nylo elgesį būtų įtakojęs tuo metu įvestas nuotolinis mokymas. Ar išgelbėtų, ar priešingai. Tikrai labai sunku pasakyti, reikėtų man pagalvoti apie tai, bet geras klausimas, galim visi pagalvoti apie tai, kas būtų, jeigu būtų įvestas nuotolinis mokymas. Galima spekuliuoti, kaip jisai su kuo tada bendrautų ir kaip tai įveiktų. Bet mes galim tiesiog kiekvieną sau pasigalvoti, ką mums sako, ką mums asmeniškai reiškia šitie dalykai, apie ką yra šitas filmas. Ir jeigu nematėm jo pažiūrėti, jeigu sudomino tai, ką girdėjom šiandien, jeigu palietė kažkaip. Nes tam tikra prasme šito filmo tema yra labai labai universali ir aktuali kiekvienam žmogui. Tai yra kaip gyventi tokį gyvenimą, kad jaustume, kad jį verta gyventi. Tai dėkui labai visiems, kas klausėtės šį vakarą ir gero likusio vakaro ir iki galbūt būsimų kartų. Ačiū.